Šiandien žiniuose matysite. Raseinių jaunimas supažindinamas su savanoryste. Raseinių rasai laimėjo kelialapį į RKL finalą. Kovo 28 dieną Raseinių rajono savivaldybėje vyko diskusija savanorystės nauda ir galimybės Raseinių rajone. Šioje diskusijoje galėjo dalyvauti visi jaunuoliai, kuriuos domina ši aktuali ir įdomi tema. Susitikimo metu jaunimo reikalų koordinatorė Gintarė Greičiūtė papasakojo, kas yra savanorystė, kokią naudą jį teikia asmeniui ir visuomeniai, bei pravedė įvairius žaidimus, kurie padėjo pažinti tiek save, tiek suprasti, ar savanorystės kelias yra būtent tai, ko iš jo tikimasi. Taip pat buvo aptarto savanoriavimo galimybės Raseinių rajone ir galimybės savanorius priimti į savo organizacijas. MCRKL čempionato pusfinalyje intriga buvo pasiekusi apogėjų. Raseinių rasai, iš pradžių iškovoję net dvi pergalės iš eilės, sugebėjo išbarstyti savo taškų bagažą ir leido Druskininkų Citus komandai išlyginti rezultatą 2-2. Antradienio vakarą Druskininkose įvyko lemiama dvikova, kur vyko atkakli kova, ir raseiniškai dar kartą įrodė visiems skeptikams, kad jie gali laimėti net ir tuomet, kai viltis jau atrodo prarastos. Raseiniškiai antrą kartą išvykoje nugali Druskininkus 73-67, laimi pusfinalio seriją 3-2 ir keliauja į RKL finalą, kur susitiks su Tauragės KK. Linkime mūsų krepšininkams didelės sėkmės ir ištvermės tolimesnėse dvikovose.